Ieškote interneto su visais patogumais? Baltikum internetas tai 100 megabitų namams. Wi-Fi įranga, nuotolinis aptarnavimas, interneto tvarkaraščio sudarimas, prijungtų įrenginių valdymas. Viskas įskaičiuota į kainą. Tiesiog 5 žvaigždučių pasiūlymas. www.baltikum.lt. Pirmadienio Liepos 19 dienos Jurbarko žiniose matysite. Rajono taryba pritarė naujo bendrojo miesto plano keitimui. Gatvės muzikos diena, muzika skambėjo ir Jurbarko mieste. Lankytojams atvertas restauruotas pietinis Panemunės pilies korpusas. Paskutinį birželio trečiadienį posėdžiavę Jurbarko rajono savivaldybės tarybos nariai pritarė naujo Jurbarko miesto bendrojo plano rengimui. Pasak savivaldybės administracijos, infrastruktūros ir turto skyriaus vedėjos pavaduotojos, vyriausiosios rajono architektės Gražinos Gadliauskinės, paskutinį kartą bendrasis miesto planas buvo tvirtintas prieš 13 metų. Bei patikino, jog pakeitimus jame jau reikia daryti atsižvelgiant į pasikeitusius įstatymus bei atsiradusias plėtros ir investicijų galimybės. Bendrieji planai anksčiau buvo vadinami generaliniais planais, kas yra vyresnio amžiaus, turėtų žmonės prisiminti, kad tai yra planai į ateitį. Mūsų miesto bendrasis planas tai yra sukurtas tam, kad būtų numatyta mažiausiai 20 metų į priekį, kokia bus jame plėtra. Jis patvirtintas 2008 metais, parengtas dar truputėlį daugiau, anksčiau. Kaip žinot, per tą laiką praėjo vis tik tai 13 metų, pasikeitė begalį vyriausybių, begalį įstatyminių aktų. Atėjo visiškai naujas požiūris į miesto vystymąsi, kad jis būtų darnus, judrus, judus, kad būtų elektromobiliai, čia atsirastų pakrovimo aikštelės, kad žmonės turėtų daugiau privatumo. Ir tas planas dabartinis, nors dar ir nesu jau 20 metų, pradėjo jau trukdyti investicijom, kadangi ateina investuotojai, jie nori pasirenka teritorijas, jas irgi reikia paruošti, kad jas galima būtų naudoti, o jau šitam plane to nėra. Žinot, kai koreguojamas bendrasis planas, tai tada keičiama tam tikra viena ar dvi ten vietos. O dabar jau mes čia norim padirbėti su visa teritorija. Visų pirma, tai 8 metais tikrai net nebuvo kalbos apie laivybą. Atrodė, kad tų laivų čia niekad nebus, čia nebus, nevyks veiksmų, nieko. O veiksmas jau vyksta. Labai vidaus vandens kelių direkcija turi tikrai čia planų, nes tai yra vienintelis, pavyzdžiui, pramoninis uostas tarp Kauno ir Klaipėdos. Turi investuotojai planų, o pas mus yra numatyta rekreacinė teritorija, uosto teritorija, ir jau reikia tą būtinai keisti. Nes iš tikrųjų būtų labai gaila, kad pas mus tokiai prie vandens mieste neturėtume uosto normaliai įrengto. Toliau antras labai svarbus dalykas, tai yra miesto miškai. Irgi pasikeitė daug teisės aktų ir 8 metais, kai buvo patvirtintas bendrasis planas, nebuvo iš vis įstatymų, kurie leistų miško žemę mieste pakeisti į želdynų teritoriją, kad galėtumėm patys savivaldybė būti šeimininkai ir juos tvarkyti. Pasikeitė įstatymas ir praktiškai mes savo miesto teritorijoje negalime į miškus rankos įkišti, nes didžiulės baudos, arba turim kiekvienais metais prašyti kvotų, kad ten kažkiek medžių išgenėti, sutvarkyti, bet nepaisant to negalima nei tą kelių daryti, nieko negalima daryti tuose, o norėtumėm, kad tai būtų ne miškai, o parkai, kad jie būtų sutvarkyti, lankomi. Tai šitie du pagrindiniai kriterijai labai įtakojo, kad vis tik tai pradėti korektūrą. Taip pat ir pramoniniam rajone reikia tam tikrus pataisymus padaryti. Gali išplėsti daugiau gyvenamų teritorijų irgi pritaikymą nedideliem verslam. Viso to mes nebuvom nusimatę. Ir vis tik tai manom, kad neilgai užtruks tas plano darymas, neilgai, tai galbūt iki 12 mėnesių, bet jeigu sėkminga
gausim rengėją per viešuosius pirkimus, tai gal ir anksčiau. Va, ir tada galbūt ateis visiškai naujos investicijos į miestą. Ar jūs kalbėdama apie tai, kad Jurbarko miesto teritorijoje buvo miškai, kaip jūs sakėte, ir ko gero dėl to, kad Jurbarko miesto teritorijoje yra miško paskirties žemės, ir kliuvome, ar ne, dėl Pamituvyje, tenai tvarkomoje naujoje vietoje su miško tvarkymo tarnyba, ne? Taip, bet iš tikrųjų turėjom labai daug diskusijų, nuotolinį susitikimą ne vieną, vadovai dalyvavo, visi suinteresuoti asmenys dalyvavo ir tiesiog prašėm pagalbos, kad nesužlugtų tas projektas. Tai nelaukiant bendrojo plano parengimo, mes rengsime tos teritorijos irgi detalių plano koregavimą, nes, kaip minėjau, nebuvo tada kažkokių tai minčių, kad tą mišką išimti, o dabar prašysim, kad jis būtų išimtas ir paversta želdynais, kas ten tikrai ir yra, juk visi prisimenam, kad ten dar anksčiau nei medžių nebuvo, kad jie savaime suaugo. Ten paskui žmonės pradėjo vežti šiukšles ir už tai mes gavom finansavimą tos teritorijos tvarkymui. Va, o ir per mišką tik tai užkliuvo du takeliai. Mes ten nieko tą miškį ir stengiamės nedaryti, bet nu, mes suprantam, kad jie turi savo įstatymus, jie jų laikosi, o mes aišku irgi nenorim jų pažeisti. O kaip visi kiti darbai šioje teritorijoje, ar vyksta pagal planą ir kada mes jau matysim tą galutinį vaizdą? Tai dabar mes turime juos stabdyti, kol tas detalusis planas bus parengtas. Tai manome, kad irgi bandysime pirkti iš tos įmonės, kuri parengė, kuri turi visus duomenis anksčiau, kai mes 15 metais rengėm tą detalų planą, jau subendravom, įsitraukėm į pirkimų planą, bandysim kažkaip pasiskubinti. Tai šią vasarą, ko gero, dar to gražaus vaizdo neišvysime? Ne, labai gaila, bet ne. Mato tokie dalykai, va ir užkliūva. Tai norim, kad bendrasis planas jau mums atpalaiduotų. Mes vakar kaip tik turėjom Jurbarko rajono miško schemos pristatymą. Mes pateikėm prašymą, kad 13 sklypų būtų leidžiama paversti želdynais. Bet jie sako, vis tik jūs laukite to bendrojo plano, mes jūs konsultuosim, padėsim, kad jį teisingai padarytumėt tą dalį miškų. Va, labai gražiai įsiskyrėm, bet vis tiek reikia tą atlikti. Paminėjot, kad 13 vietų norėtumėte vietoj miško matyti želdynus, ar pažinti tą mišką želdynus, nors keletą vietų. Keletą tai apie ligoninę 4 sklypai. Jūs, nu, iš tikrųjų, ten kažkiek tvarkomės, bet taip, kaip norėtumėm tvarkytis, mes negalim, nes tai yra miškas. Tai šitą labai prašėm, taip pat paliai mūsų karjerą, ilgasis sklypas, mes kažkaip ačiū Dievui suspėjom gauti kvotas genėjimui, tai ten jau galėsim tvarkyti, pabaigti, nors buvo labai čia toks šurmulys sujudęs, kad čia jau mus baus ir taip toliau, bet parašėme aplinkos ministeriją ir gavom kvotas iškirsti apie 100 kubų. Tai jeigu šiemet nevalios komunalininkas, galbūt rudenį pabaigs ar pavasarį. Tai va, tokie dalykai daromi, tai kur, man atrodo, kur svarbiausia. Taip pat galvojam, kad pramoninėje teritorijoje ten galėtų irgi nebūti miškas, o apsauginiai želdynai. Nu ką jau ten dabar tą mišką tai pramoninėje laikyti. Tai va, tokius visokius susirinkom ir paprašėm, tai jie sako, dabar negalim, o paskui jau po bendrojo plano patvirtinimo leisim. Liepos 17-ąją visoje Lietuvoje jo 15-ą kartą skambėjo gatvės muzikos diena. Tai tradiciniu tapęs renginys į miesto gatves sukviečiantis gausybę pradedančiųjų ir patyrusių atlikėjų, mėgėjų bei profesionalų. Kaip kasmet ši diena, gražiai buvo pažymėta ir Jurbarke. Nuo ankstyvo ryto Nemuno gatvėje į turgų skubančius jurbarkiečius pasitiko Jurbarko kultūros centro Žindaičių skyriaus moterų vokalinis ansamblis Raskila bei grupė Siautuliai, o vėliau skverelyje prie Liukso pasirodė ir du Jurbarko moterų chorai – Danutės Lapienės vadovaujamas Saulės bei Dalios Janušauskienės Lelyje. Čia pat smuiku griežė jurbarkiškis kompozitorius bei dainų autorius ir atlikėjas Kęstutis Vasiliauskas, bei Jurbarko kultūros centro skirsnemunės skyriaus moterų vokalinis ansamblis Vikinda.
Po pietų Jurbarko dvaro parke prie krašto muziejaus vyko dar vienas gražus Jurbarko bardo klubo narių koncertas. Savo gražiausias dainas susirinkusiems dovanojo Saulius Lapėnas, Kęstutis Bastys, Aridonas Daukša, Gita Šapauskienė, Arvydas Pilipauskas ir Rolandas Kulikauskas. Jų koncertas turėjo ir kiek kitokį tikslą, nei vien pagroti gatvės muzikos dienoje. Kartu su Jurbarko Vinco Grybo memorialiniu muziejumi Jurbarko bardai įgyvendins projektą, kad šalia Vinco Grybo muziejaus atsirastų jo atminimo suolelis. Iš tiesų tikimės, kad tie labdaros koncertai skirti Vinco Grybo suoliuko įrengimui bus tas naujas etapas, kada mūsų anksčiau vykę koncertai vykdavo nemokamai, o šioj vietoj mes tiesiog kviestumėm galinčius prisidėti prie šitos idėjos ir kad tai būtų tam tikra liekamoji vertė šiuo atveju skulptoriaus atminimo įamžinimui. Aš manau, kad mes Jurbarke turim pakankamai daug žymių žmonių, kurių suoliukai galėtų rastis tiek šiam dvaro parke, tiek prie Nemuno upės. Mes turim Jurgį Baltrušaitį, mes turim Antaną Sodeiką ir visą eilę kitų žymių žmonių. Antaną Šabaniauską aš jau dabar net bijau vardinti, kad kurio kartais ir neužmirščiau ir jokių būdų neįskiriant vieno ar kito reikšmingumo. Tai šie koncertai labdaros, kurie įvyks Liepos 28 dieną, pats pirmasis koncertas, Vinco Grybo memorialinio muziejaus aplinkoje stengsimės padaryti. Ir rūpjūčio 11 dieną turėtų vykti taipogi tenai. Ir pasirodys ne tik tai bardai. Aš labai tikiuosi, kad į šitą koncertą įsijungs ir ne bardų klubo nariai, bet irgi muzikuojantis, grojantis. Beveik 6 metai prabėgo nuo paskutinio Jurbarko žinių pokalbio su architekte Vidute Povilaityte apie pietinio Panemunės pilies korpuso restauraciją, pritaikant ją reprezentacinėms pilies erdvėms. Ar užteko visko, ką norėjo padaryti, ar lėšų užteko, ar statybinių užteko ir ar esate patenkinti tuo, ką dabar matote? Nu, iš karto, žinoma, galim pasakyti, kad neužteko. Žinoma, kad neužteko. Tie optimistinės tokios kažkokios nuotaikos, žinoma, buvo dėl to, kad mes turėjom kompleksinį visuminį šito vat korpuso tą projektą, statybos leidimą, turėjom darbų apimtis. Turėjom tos pačius genrangovus statybininkus, kurie mums ir vakarinį korpusą darė ir mes jų darbo tikrai patenkinti ir vieni kitus labai supratom ir supratom tą įsivaizdavimą, ką reiškia dirbti tokiam objekte, kad tai yra tikrai tikslas tokia tikra restauracija, dargi daugiau konservavimas, autento, negu kad atkūrimoji, tai vadinkim, restauracija. Nu, žinoma, optimizmas yra gerai, bet mūsų tie projektai tikrai daug labai lėšų reikalauja ir mes tiek lėšų tikrai negavome. Tai rezultate tą patį projektą teko dalinti pradžiai į dvi dalis, nes vienai daliai mums finansavimą suteikė vadinamasis Norvegų Lichtensteino fondas, tai yra tos valstybės, kurios dalyvauja ekonominėje erdvėje Europos Sąjungos, bet nėra Europos Sąjungos narės, ten yra atskiras fondas, jų pačių ir prižiūrimas. Tai vadinamasis tas Norvegų fondas, jisai jo prioritetai yra medinė architektūra, bet kaip žinia, mūsuose daug tų projektų ir objektų, kuriuose norėtųsi vykdyti statybas, daug kas stringa ties viešaisiais pirkimais, vadinamaisiais, ar projektavimo darbus įsigyjant viešo pirkimo, kaip sakyt, procedūrų metu, ar rangos darbus jau perkant. Tokiu atveju daug teismų, daug pretenzijų, išsitėsia laikas ir tas finansavimas, jisai kartais subyra ir atsiranda lėšos, kurias gaila prarasti. Tai vat kelių objektų, aš taip suprantu, ten stipriai nesigilinant į tas prelipėties,
bet atsirado galimybė sukooperavus įvairius likučius vis dėlto surasti objektą, ir kuriam, kuris turėtų viską, ir dokumentaciją, ir statybininkus, ir jokių procedūrų, jokių teismų, viskas veiksmas galėtų greitai įvykti. Tai vat ir mūsų tai mūriniai, ne mediniai piliai vis dėlto atkeliavo lėšos. Tai mes orientuodamėsi į galimybę gauti tam tikrą tą jau pinigų kiekį, kaip sakyt, mes objektą, projektą perskiriam į dvi dalis. Ir kaip žinia, Europa nefinansuoja kultūros, ta prasme, jinai restauravimo nefinansuoja ten, jinai finansuoja tam tikras veiklos programas plačias, kurių viena iš sudėtinių dalių yra objektas kaip statybinis objektas, restauracinis objektas. Tai tenka visada ieškoti tokių temų ir tokių apimčių, kur tu galėtum uždeklaruoti tą veiklą, kur galėtum uždeklaruoti būsimas darbo vietas, nu, kaip sakant, veiklos biznio planą pademonstruoti. Tai čia tokie vadybos reikalai. Ir mes kaip tik turėjom tokį fragmentą šitam pietiniam korpuse, tai yra istorinės virtuvės dalį. Ir prie šito viso dar prijungiam tuos darbus, kurie objektui buvo tokie būtini. Tai stogo perdengimo darbai, sandarinimas, aiškia, visi langai, staliaus gaminiai, dalis fasado restauravimo darbų, kaip tvarkybos darbų tokių, žodžių, kuriuos irgi buvo galima prijungti į bendrą tą tokį krepšelį. Ir vat šitą dalį mes pradžioje ir įvykdėme. Tai ir įvykdėme, ir jisai jau yra eksploatuojama, ta dalis jau kiek jau. Kokį 2-3 metus mes jau turime šitą dalį kaip ir veikiančią. Jinai kaip tik mums ta virtuvės vadinamosios dalis apjungta yra su vakarinio korpuso bokštu, kaip tokia pagrindinis turistinis toksai apžvalgos objektas, kaip centras edukacinis ir turistinis. Tai va, tai ten ta veikla va, jau keletą metų ir vyksta. Šita programa yra dar įdomi tuo, kad Norvegų fondas labai aktyviai remia ir, sakyčiau, netgi reikalauja primiktinai į programą įtraukti daug edukacinių renginių. Reiškia įvairūs mokymai, įvairios apžvalgos, susietos grinai su technologijų platinimu. Tai mes čia turėjom keletą tokių labai įdomių renginių, kurie pravertė restauratoriam, mums kaip Dailės akademijos, kaip globotojams šitos pilies ir dabartiniam, vadinkim, savininkam. Tai tas irgi gerai, nes mes turim kaip tik savo restauravimo katedrą ir turim tada ir bazę, kur mūsų studentus čia patreniruoti įvairiems darbams, žodžiu, pamokyti juos. Taip kad mes labai, labai gerai šitą dalį ir įvykdėme šitų darbų. Ir kaip visada optimistiškai galvojom, kad sekanti porcija finansavimo ir mes užbaigsim tą vadinamą Gelgaudų laikotarpio jau tą rezidencinę, pagrindinę reprezentacinę dalį su visom sieniam tapyboms ir kitais elementais. Nu, turiu pasakyti, kad vis tiek nepasitvirtino mūsų iki galo tas optimistinės tos prognozės. Mes vis tiek lėšų negavome. Tai dabar mes turime jau projekto tą likusią dalį vėl restruktūrizuotą į dar į tris dalis. Išimta į atskirą programą išimti rūsiai. Vat ir mūsų pastogė, kurioje yra pagrindė techninės patalpos, irgi į atskirą dalį, ten daugiausia statybiniai darbai. Tai vat, ir už tą sumą pinigų, kurią galėjome čia pretenduoti, tai apenčiai lėšų, nes galbūt projekte reikėtų šiek tiek dar daugiau turint lėšų, šiek tiek šį bei tą čia dar daugiau padaryti,
bet mes kažkaip pabandėm įsitekti į tuos pinigus, kokius gavome, atlikti tuos svarbiausius, būtiniausius darbus ir maksimaliai gauti kažkokį tai tą, vadinkime, restauracinį tokį produktą ir turėti kažkokį tai rezultatą. Tai va, tai paskutiniam čia šitom dienom mes jau vaikštom su statybininkais, su rangovai, žiūrim, kokias čia dar smulkmenas ką pataisyti. Ir aš bandysiu dar surašyti tokį sąrašą, kokį mes vis dėlto dar ir iš tos programos, jau tos jau tikėtinos vis dėlto dar neįvykdėm ir mėginsim kažkokiais tai būdais, galbūt kažką ir lankytojus, pamėgysim pagituoti, paukoti galbūt kažką tai konkretiems tokiems eksponatams, kaip pavyzdžiui, neužteko lėšų ten vienai krosniai, mes čia projektavom vieną krosnį vis dėlto atstatyti, tegul ir neveikinčia kaip eksponatai interjero, bet tai jos likučiai atsidengė atodango archeologiniai antro aukšto atodanga, tai yra labai retas atvejis, kadangi virš skliautinės patalpos, reiškia, ten ta išliko mūrinė dalis, net plytelių atspaudai, tų plytelių, kur apie koklinę krosnį buvo. Tai mes kol kas užkonservavom ir eksponuojam kaip reliktą tą atodangą, o jau ta, kas bus ant viršaus, vat mėginsime gal suinteresuoti vieną kitą mecenatą kokį, ar vat lankytoją, aš taip įsivaizduoju, ir už kažkokias sukauptas lėšas mes pamėginsim vat vieną kitą, vat tokį eksponatą tiesiog įrengti ir vėliau. Tas mums netrukto, bendrai šitai veiklai netrukdo. Na, o tai, kad galbūt čia tų sakykim, lėšų stygius ir šitai programiniai daliai, jis išėjo kažkur galbūt net ir į naudą, todėl kad buvo toks bendras sutarimas akademijoje pačioj, kadangi yra Dailės akademija, turi savo restauravimo katedrą su visų rūšių specialistais, architektai, restauratoriai, sieninė tapyba, molbertinė tapyba, skulptūra, kaip sakant, technologai ir visi kiti. Tai ir apskritai menininkai, kurie šitame jau visiškai griuvėsinėme pastate čia rengia parodas sezono metu vasaros, visi išreiškia tokie kaip ir požiūrį į tokį, vadinkim, tokį šiems laikams labiau jau būdingą modernesnį požiūrį, kas tai yra objekto restauracija, kad tai nesinori to tokio maksimalaus kažkokio atkūrimo, kuris dominuoja pagrindę mūsų restauruotose objektuose, kad nu, mes tai pavadinam griuvėsinė tokia restauracija, vis tiek noras buvo turėti tą tokį įvaizdį, tokį griuvėsio su atodangom to tikro autento. Ir tai labai aktualu yra dėl to, kad paskirtis šitų patalpų yra tokia, kad nu, mes kaip ir muziejaus, kaip ir akademija neįsipareigoja jokio čia muziejaus kurti, žodžiu, bet noras yra ir tokia misija, kaip kad vis dėlto provincijoje propaguoti, kad ir šiuolaikinę dailę ją kurti, ne tik kurti, bet eksponuoti ir užsiauginti savo tai šiuolaikiniai dailiai žiūrovą, todėl kad tai nėra taip paprasta tą šiuolaikinį meną suvokti, nes mes ir patys jau ten kaip ir tos lygties ryties profesionalai ir taip kiekvienas turim savo požiūrį į tą, kas yra šiuolaikinė dailė. Bet tai jau žmogui, kuris visai tam nepasišventęs, tai kartais apskritai sunkiai suvokiama. Tai va, ir taip po trupučiuką ir įsimės po to pagal tai, kiek kokias turėsim finansinės galimybės, vis kažką tai čia galbūt papildysim, dadursim tai proto ribose, sakykime. Ir tiesą pasakius, mes jau turim ir projektą ir leidimą statybai rytiniam korpusui. Aš norėjau jūsų paklausti, kaip... Mes jau viską turim, tik tai mums lėšų reikia. Turim viską jau, nors ir šiandien galėtumėm pradėti
rengti konkursą rangai, jau statybininkam tektų iš naujo skelbti šį, nes jau naujas, kaip ir naujas objektas, nors tam pačiam komplekse, bet turim jau visą dokumentaciją ir leidimą šiais laikais, ne taip, tai yra labai svarbu. Vat, nu, tikėkime, kad tai irgi bus kaip toksai bonusas, gauna tam tikrą prasme finansavimą. Iš savo praktikos aš turbūt jau galiu pasakyti, kad vargiai ar tai bus kažkokia kita finansavimo rūšis, vis tiek turbūt greičiausiai bus europiniai, struktūriniai pinigai, nes šiaip tokio dydžio finansavimo vis jau mes nelabai čia gausim iš valstybės biudžeto. Tai va, tai perspektyvos tokios, ten irgi funkcija yra daugiau tokia hostelinio tipo apgyvendinimo, nes noras yra studentus įleisti jau į pačią pilį, ne tik į Saleziečių vienuolyną, mes ten Saleziečių vienuolyne turim savo tokią bazę, kur studentai reziduoja ir praktiką savo atlieka, va, bet norėtumėm įrengti. Gal šiek tiek kažką tai panašaus į Nidos koloniją, bet tokio tipo darinį, tai ten yra ir gyvenamoji funkcija, ir yra patalpos ten workshopam rengti, žodžiu, kūrybiniai visokie reikalai. Tam korpuse tenais nėra tiek išlikusio kažkokio vidaus dekoro. Apskritai ten to autento tikrai nedaug yra, jisai beveik visas susijęs su išorinių sienų restauravimu, konservavimu, bet numatyta koplyčios atkūrimas, to bokšto kampinio, kuris ten nuvirtęs. Tai, žodžiu, va tokios mūsų kaip perspektyvos, nu ir be abejo, čia reikia pabaigti, reikia rūsį užbaigti, nes rūsį dabar tik tai tvarkybos darbai padaryti, tai mūras patvarkytas, sienos, kaip pasakyti, skliautai, stalios gaminiai sudėti, bet jis tai yra neįrengtas eksploatacijai, tai reiškia visi kiti darbai, kurie yra vadinamieji tvarkomieji statybos darbai, tai yra pritaikymo darbai, ten niekas dar nedaryta, taip kad dar bus ką ten veikti. Vat, ir vat, po trupučiu, ką įrėmės, nu ir dar priedo, mes čia dabar patekę esam į tą programą želdinių tvarkymo, tai Raudonės pilies parkas ir Panemunės parkas. Tai tie du parkai, jie kaip pasakyti, įtraukti į programą ir Jurbarko savivaldybės žinioj tie projektai, mes jau kaip naudotojai, ne tie kaip statytojai šitam procese dalyvaujam. Tai irgi pagal finansavimo galimybės iš bendro parkinio projekto gabaliukas ištrauktas, tai kas mums labai aktualu. Bet ir irgi pastarosiam čia dienom klaidas trupučių, kad statybininkai taiso ir mėginsim šitą pirmą dalį irgi atsiskaityti ir lauksim sekančio projekto. Bet jūs jau turbūt pastebėjot, parkingas beveik įrengtas iki galo, kas mums buvo labai aktualu. Keletas tokių pagrindinių takų, istoriniai laiptai į parką yra tokie kaip ordos, kaip sakyt, piešiniuose. Vat, nu, keletą porą tvenkinių yra išvalyta. Nu, irgi sunkiai einasi tie darbai, nes ir turint didesnės lėšas galėtum gal tenais net ir kokybės kažkokios pareikalauti didesnės. Nu, bet yra kaip yra. Mes tokia, turim tokią nuostatą politinę, kad nesvarbu kaip, svarbu nestovėti vietoj, nesustot nors po trupučiuką, po kropelytę ir tis į priekį. Ne visi šitą supranta ir lankytojai, ne visi tą supranta, jie vis nori, kad jeigu jau šie statybininkai, tai viskas iš karto blizga, viskas veikia, bet žinot, čia yra jau tiek metų, tai viskas vyksta, kad jeigu vis taisyti dar praeities klaidas, kad jos būtų tobulesnės, tai mes čia vis apie tą patį, kaip sakyti, apie tas pačias duris tebe šokinėtume. Nu, ateis laikas, ateis kiti žmonės, gal jie dar bus gudresni, kitaip perskaityti.
ir patį objektą kitaip gal perskaitys, nes restauracijai reikia dar ir tam tikro patyrimo turėti. Mūsų vyresnioji karta neturėjo galimybių to patyrimo turėti. Tai irgi klaidų daug padaryta. Kažkokias esminės mes neatspėjom ir ištaisyti. Bet va taip pat po truputuką ir įrėmėsi, žodžiu, į priekį.